принципі, кажу, ти інтересно снясити кажка, ти що прям грандіозно стенгімес подарити ir... Попрощался, было гейло ту вайку посижрети йос ir patys žaidėm, patys sportavom irgi visą gyvenimą. Aš asmeniškai atsportavau biatloną labai daug laiko. Mano partneris, jisai žaidė pats futbolą. Ir prasidėjo nuo to. Dabar komanda žaidžia, gal ne žaidžia, o pirmiausia apie trenerius. Jūs renkat ar jie patys jūs atrado? Treneriai? Taip. Principe treneriai, mes patys visi iš Naujosios Vilnios. Mes čia gimėm, augom ir čia baigėm mokyklos. Tai praktiškai mes visi pažįstami esam iš bendro rato. Ir dauguma trenerių mūsų amžiaus irgi. Jie patys sportavęs ir žaidė Žalgirį. Vienas vat, iš ir trenerių žaidės pats Žalgirį. Kiti irgi sportavo futbolą ir žaidė. Ir jų buvo pagrindinė iniciatyva, o mes jau tada prisidėjom iš tos pusės organizavimo, finansavimo ir po to įkūrimo jau klubo ir legalizavimo jau oficialiai, kad tas klubas pasiektų kažkokį statusą. Komandos, čia jau turbūt tų vyresniųjų, komandos žaidžia antrojų lygų ir apskritį, ar ne? Taip. Ar jums yra labai svarbu, kaip jie ten žaidžia, ar jums svarbiausia, kad žaidžia? Ne, mums iš tikrųjų labai svarbu, įdomu, nes norėtųsi, mes kaip ir kažkokius tai planus kiekvienais metais darom, reiškia, ir statom treneriams, kad jie kažką tai pasiektų, nes vis taip mes finansuojam, mes įdedam daug lėšų į tą visą sportą, į tą futbolą ir norėtųsi matyti kažką, tai kažkokius tai rezultatus. O tie rezultatai yra planuose, kad bus kažkada pirma lyga, A lyga? Taip, tai yra. Ir mes planavom netgi šiais metais, bet įstoti pirmą lygą jau, bet šiek tiek pasikoregavo tą finansinį dalį, dėl to dar susilaikėm. Bet antroje lygoje mums labai gerai sekasi, mes tik tai antrą sezoną žaidžiam, taip kad aš manau, kad sekančiais metais, jeigu dar pavyks viskas, mes vis tiek nenatikus. Nežinau, ar norės atsakyti konkrečius skaičius, tačiau tai brangus malonumas turėti komandą. Labai brangus. Iš tikrųjų, skaičiai yra su daug brangus. Turbūt tiek. Ačiū. Turime vieną iš lyderių, mūsų vardininką komandos, kuri vadinasi Naujos Vilnios Monstrai, kurią žino jau visa Lietuva. Kad jie gan stiprus ir visą laiką siekia tik pergalių, šiuo metu užiminėja savo pogrupį tarp 10 komandų, pirmą, antrą vietą. O pats Aleksas yra vartininkas, labai užsivedęs, visada siekiantis pergalės. Prieš metus vaikas buvo kilogramų 15, sunkesnis, nerangesnis, bet va ką padarė sportas ir noras siekti aukštumų ir būti lyderiu komandos. Faktiškai ten darysime, bet vėlgi žinote, materialinės tas viskas susistabdo. Mums fiziškai va, šitos aikštės va, bent per dvi savaitės turime patausuoti, nes stadionas yra vienas iš geriausių visam Vilniui. Tai ir sąlygos.